mušti, apvokti, pavėluoti. Mes esam mentai, kuriems viskas rūpi, o tas viskas esam tik mes. Vienam labai prabangiam name, va, turim vieną langą, čia turim spausdintuvą, viduj turim kolegą senį, kuriam su galva negerai. Tau viskas gerai? Tai žiūrėkit, turim krosnę, kurią statė senis, tai žinokit, jinai neveikia, nes senis statė. Veiks, veiks. Kas tau veiks, jau tu metus man tai sakai. Nereik mane skubint. Aš greičiau pats tapsiu tavimi, iki kol tu šitą šūdą padarysi, jau tu galėsi karste. Pasakiau, kad bus, vadinas bus. Čia spinta, čia laikom voktus konfiskuotus daiktus. Čia pas mumis toliau yra švarus vanduo, labai švarus vanduo. Čia laus bačka. Kam tu tai sakai? Vanduo. Čia vanduo, hebra, jis nusišneka, nekirk dėmesio, čia dabar pas mumis yra kriauklė, kur mes plaunam. Punčpelį. Čia toliau turim žolės, kuri mums labai padeda darbę, ypač naktį. Toliau turim printelį, kurios spausdinam. Baudas. Ir pinigus kartais. O rimtai? Ir tu man to nesakėjai. O ką aš taip galvoju, žinai? Kad mes pinigus tik plaunam skalbė... Rūbus plaunam skalbenkiai. Jo. Ja. Čia turim apdovanojimą, čia senio apdovanojimas. Čia taurė, čia yra, kur už alaus gėrimą pirmą vietą paėmiau. Nu, va matot, koks geras mentas pirmą vietą paėmė. Na taip, valstybė neremontuoja patalpų. Šiaip mes turėtumėm susiremontuoti. Na mes nelegalus policininkai. Kaip tai mes legalus farai, kokiu... Mes legaliai dirbam. Legaliai. Viskas čia legalu. Jūs neklausykit jo. Surenkam... 6000 patinka. Paspaudimu. Jeigu norėtumėte antros dalies... Mes esame farai. Ir parašykite į komentarus, ką norėtumėte... Tai kitoje dalyje pamatyti. Tai žodžiu, aš dar į kiemą va ateisiu, parodysiu pas mumis. Yra dar už kiemą toks dalykėlis. Čia yra karstai, kadangi mūsų darbas yra žiauriai pavojingas. Mes iš anksto nusipirkom du karstus. Čia va, senio čia... O kuli čia lavonas viduje? Nieko čia nėra, nieko nematai. Ką mano karse daro jau lavonas? Ką tu čia įkišai? Kaip tau čia paaiškinu, matai, Petro žmona, kai pasimėlės, neturėjo kur dėt, sako, priglaus trumpam, tai aš įdėjau. Trumpam? Čia aš gulėsiu, kai numirsiu. Tai matai, kad jau čia beveik suyra, paskui išimsim, išdezinfekuosim, vis gerai. Tu ko į savo nekišai? Stopudovai va įkišai vien dėl to, nes nenorėjai, kad pas tave čia gulėtų lavoniukas ir smirdėtų. Gerai, paskui išimsim, aš tau savo atiduosiu. O, labai gerai. Žiūrėkit, čia yra pas mums dar vonė, šitoj vonė mes prausėmės, nu, aišku, kai prilyja. Nes dabar matot tušį, čia nieks vanės netneša. Arba kai senis primyža. Aš tada jau nesimaudau. Palauk, aš maudžiausi jau? Ei, ir be to čia turim šūdų dobę. Jeigu jums klausimas, kodėl mes tokie žmonės kaip policininkai turim šūdų dobę? Todėl, nes... Žinot, kai prispiria, tai reikia greit bėgt. Jeigu iškvietimas koks tu, šiknos net būna nenusivalomų, važiuojame į iškvietimą, nenusivalė šiknos, apsitšikė. Todėl jau nekreipkit dėmesį, jeigu mes atvažiuosim ir smirdėsim. Turim transportą labai ištikimą, du transportas tiksliau. Yra greičiausiai šiame kaime. Naujas, da, su naujom padangom, gerom. Nublizginta. Už Belarusą geriau eina. Taip, valgyt ar nevalgyt šitą žalią mėsą? Trydos nebūt? Ta jau tryda? Jo, prieš tą žalią mėsą, nevalgyk, žinok. Aš jau galvojau valgyt. A lenda bent jau ar nelabai? Nu, matai, toks iš pradžių, žinai, kaip tam būna kietas, o paskui jau pramuša, gerai. Aišku. Gerai, tai aš nesia... Wow, skambina jaučiu mūsų šiandieninis pirmas iškvietimas, einu atsiliepsiu, tu pabūk ten. Tai pakelsiu senį, pakelsiu. Alio, kas čia skambina? Alio, mane tėvas nori suspardyti, prašau, važiuokit, padėkit. Suspardyti tėvas? Dėl ko suspardyti, kas nutiko? Nežinau, tiesiog piktas ir nori mane suspardyti, nežinau kodėl. Koks jūsų adresas, greit atvažiuosim. Verkiu vienas. Tu vienas verki, o tai tėvas šalia neverkia? Ne, verkiu vienas. A tai kodėl tu verki? Tai neverk, viskas bus gerai. Čia mano adresas, verkiu vienas. Nu tai koks tavo adresas, nu supratau, tu verki, nu gerai, tai buvo neverk. Ne, mano adresas, sakau, verkiu vienas. Palauk, čia adresas toks? Taip.
Ai, verkiu vienas adresas. O, gerai, kad dar nemirėt. Gerai. Tai aš greit būsiu su kolega, tuoj atvažiuosim. Palaukit. Ja, tai laukiu. Okay. Seniai, greičiau, dar iš neišlindo. Važiuojam, verkiu vienas gatvė. Varom. Prasišikai? Ne. Ne? Ja. Kaip tai ne? Neišlindo dar? Ne. Kaip tai? Turim paskubi... Jau. Kas jau? Jau išsišikau. Tu ten sėdinės priešikai? O tai ką daryt, reik skubėt. Ne, ten važiuoju, čia per laukus. Turim paskubėt. Kiek mes užtrukom ilgai? Ai, nežinau, neskaičiuoju laiką. Žinai, laimingi žmonės, jauni žmonės neskaičiuoja laiką. Žiūrėk, ten duris atidaryta. Kur čia? Davai, seni, greičiau. Oli, sen, čia mes. Ar jūs čia skambinot? Taip. O tai kur jūsų tėvas ir ką jis dabar daro? Jis dabar savo kambarį išsidarė, spardo baldus. Spardo baldus? Kas pasitėm per kojos, ką? Nežinau, mes jam taip tazerio duosim. Rodykit, kur čia jis? Čia? Dai, seniai, tu pirmas. Aš policija! Nugarą saugo. Ko čia arklys? Tu kad... Koks dar tėvas? Jūsų tėvas pabėgo? Ne, mano tėvas tai čia. Čia jūsų tė... Taip. Kas čia per garsai, jis tikrai arklys? Čia gal asilas labiau. A tai kaip jūs su savo tėvu kalbatės? Tai lietuviškai. Lietuviškai supranti? Panimaju paruski. Čia šuo kažkoks. Jis apsimeta, kad nemoka kalbėti. O jums pačiam gal reikia pagalbos, o ne jam? Nu ne, nereikia. Pas jūs tėvas arklys, jūs galvą mastot? O tai jūsų tėvas kas? Mano tėvas žmogus. Seniai, o kas pas tave? Nu, per tėvai. Žmogus. Nu, žmogus. O kas čia? Čia ne žmogus. Iš kur tą arklį nupizdinot, ką? Va dar žolės pjaudas. Nu, čia esu kur? Bet čia kažkokia įtartina žolė, žino. Laikas už nugaras. Žiūrėk, slepia arklys kūrimi. Žolė. Pakok. Prie lango pagau žolytės. Dar tazerį. Leidžiu tazerį. Paleido. Kas jam vyksta? Dar tazerio. Sėdi vietoj, narkomanas. Kaip čia pas jumis tėvas su žolė prigautas, ką? Kokia žolė, va, žolytė, va. Kas čia mano rankai? Bandė pro langą pramest. Dai metą. Raminėsi, surinksiu. Kūrimi tu. Jūsų tėvą mes jau tikrai, kad įsivešim. Ko iš šiodo? Už ką? Kurmi tu? Ne, pagausi, reik šokti į traktorių. Greičiau. Gaudyk. Matai, šaltas motoras netraukia. Ana! Greičiau spausk. Man atrodo, nepagausim per lėtas transportas. Tingo jis, žinok jau. Apsisukam. Žiūrėk, grįžtam namo, nes man rodos, čia ne tik pas tėvą tokių dalykų yra. Stupudovai čia pas tą sunelį irgi kažko prikišta. Kuris? Aš žinokit, kadangi čia pas jumis tėvas pabėgo su kažkiek tai žolės, tai mes turėsime apieškoti dabar jūsų namus. Bet tai nesąmonė, mes mūsų tie šitą žolę davė kažkoks čigonas. Gerai, neaiškim, traukis šoną, nesimaišyk. O kas čia? Čia iš gariūnų pripizdinta vežimėlė. Ne. Čia jūs vokit vežimėlė? Mes gaminam jos. Kaip tai gamina? Nu negali... Nu mes... Iš ko? Mano tėtis juos gamina. Kaip arklys nuo kanopam gali gaminti? Tai ką čia gariūniški vežimėliai? Apa, tai ant rankinas parašyta, gariūnai. Nu tai taip, specialiai užsako ir mes pagaminam. Žinok, pakuosim, vešim į... Man atrodo, mes jūs supakuosim vežimėlius irgi su savim pasimsim. Ir čia vėl... Matėjai? Ten matai akis. Kažkas baltas. Kas ten antram aukšte? Čia kažkoks kambarys pas jumis yra. Prašyčiau pastumti spintą. Kokį spintą? Va ši čia, va spintą, va šitą pastumkit į šalį. Ir kas čia? Kas ten už durų? Ten durys. Koks kambarys? Paprastas. Kaip tai paprastas? Mes matėm kieme ten kažkokios baltos akis. Ten man rodo šie žmonės. Kokie žmonės? Aš irgi manau, tai darom duris, laužiam. Nu. Laužk, o. O. Kas čia? Pažiūrėkit. O. Nelegalai.
Kokie nelegalai? Dar kiek jų? Čia ne žmonės. Pabėgėliai. Pabėgėlių, ką jūs čia iš Afrikos žmonių privagėt? Dar kiek daug? Ir vaikus? Dar tarakono kiek prisiveisiusi? Kas čia per velnės? Tikrai pakuosim. Jei, nesąmonė kažkokia. Ateik. Kaip tik, kokia nesąmonė? Eikit. Na. A. Uždarė, uždarė. Kurbi. Pelemba. Už langą. Spintą. Aik tu sa... Gačiau. Bėga, bėga, bėga. Šitą tikrai pasivysiu. Greičiau, greičiau. Stoj, ramiai, stoj. Nu, šia, viskas. Viskas, veži. Į maišiuką dabar jį ir vežam. Arba ne, pala, tu konteinerių turi? Pala, pažiūrėsiu kišenį. Viskas, lendi į kamerą. Lysk, viskas supakotas. Na, netelpi. Pala, patrombosiu. O jau pats įkrito. Vieną supakavom. Labai sunkus kažkoks. Ai, atsargiau neškit. Alo, nu, ne bulvis, neši. Šitas iškvietimas įvykdytas. Prigavom nusikaltelį, kuris turėjo iš gariūnų privogtų vežimėlių, emigrantų pilną chatą, tėvas, kuris žolė rūkė, bet tėvas pabėgo. Nieko, ir tą prigausim čia anksčiau ir vėliau. Šitų dar reiks paskambinti pasieniui. Alio, kas čia, pizzerija? Kita, mane nori nužudyti. Kad, ką? Ką nori tave? Nežinau, mane nori nužudyti, žudikas. Peilius galanda. Peilius galanda, žudikas? Koks dar žudikas? Kur jūs esat? Čia nemelagingas gal skambutis bus? Ne. Čia. Kieno? Čia 12. Prašau, tvarkyti. Čirpipų kaimas? Mes greit būsim. Tikėtis. Jis ateina. Mes tuoj būsim. Šio, kurmi, nebepasiskambins. Tai varom. Varom. Man atrodo, čia kažkur... Nežinau, navigacija, žinok, rodo kažkur jo ten. Jo, va, matau, atrodo pagaliau namą kažkokį. Tai palauk, paliekam čia traktorius tolėliau. Aš pro duris, tu pro langą. Davai. Policija! Policija, stojam! Labai. Sveiki. Kur įkaitas? Koks įkaitas? Kuris mums skambino, jį nužudyt ruošės čia. Aš nieko nežinau, aš žiūrėjau savo televizorių, jis tiesiog vienas pro langą, kitas pro duris. Ai, čia... Antanas. O man atrodo, Antanas mums ir skambino. Na, lyg tai. Aš nežinau, jis kažkaip sakė, pavargo truputį, atsiguliu, ką žinau. Aš televizorių žiūrėjau. Koks dar pavargo atsigulė, jis mums skambino, nes... Palauk, kiek laiko praėjo? Na, ką žin, porą savaičių, važiavom lygtai. Palauk, porą savaičių? Tai palauk, tai sakė žudikas, tai palauk, jūs ir būsit žudikas. Kodėl jis visas jau plikas? Suvalgyt? Ne, aš sakau, aš nežinau, jis tiesiog pagulėt norėjo. Aš jam atnešiau va tokio daiktą tiesiog. Wow, peilis, meti iš rankų peilį. Ne, čia žaislinis, čia netigras. Kaip tai žaislinis, žmogus tai jau pamirė? Tai aš nežinau, aš jam tiesiog masažas jo padariau ir jis tiesiog toliau, jis padariau masažą ir jis užmygo kažkaip. Žemės, bašausiu už tazirę. Aš žinokit, meskit peilį arba aš išsitrauksiu tikrai didesnį peilį ir tas peilis, žinokit, tikrai ne žaislinis. Galit parodyti? Gerai, tuoj parodysiu, žiūrėkit, mano peilis. Ei, palauk, gerai, supratau, visi. Pusę namo neliks. Išmesi peilį ar ne? Imkit. Paim peilį. Tai reikėjo iš karto taip, tai čia tik vienas lavonas ar daugiau yra? Nu, aš nežinau, prieš kelias savaitės toj būdelį irgi ėjo pas mane poilsiaut keli žmonės, tai... Ką? Toj būdelį poilsiavo keli žmonės, tai... Čia dar du lavonai, ką jie irgi? O kodėl šitas surakintas? O, šitai mirė? O tai ką žinau, gal viens kitas surakina čia. Aš nežinau, jie tiesiog paklausė, ar gali kažkur apsistot, aš uždariau juos, užrakinau ir nei maisto dajau, nei ką. Ką? O čia viskas dar yra? Nu, kažkada šita buvo dar poilsiauto ir jie norėjo pasidegint, tai va, ką? Tai gerą vietą jam parodžiau, kur galima pasidegint, įdegti. Tai va čia atgulė. Kas čia per genocidas? Čia jų. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12. Ką tu jiems padarėjai? Nežinau, čia saulė šviečia labai kaitina, kepina, tai...
Kokia dar saulė? Nu va, va čia vat, speciali tokia vieta, kur galima pasideginti. Kokia dar saulė, kokia dar kia... O kas čia? Čia irgi lavonų daug. O, ne, ten negali, ten... Kaip tu negalima, mes palyti. Ne, palauk, ne... Jung šviesą, kas čia? O, vaikyti. Oi. Kas čia? Čia guminės bobos? Tikrai? Žiūrėkit, iš kokios, iš tikros odos pagamintos. Tai va, kam tu to žmonės žudai? Kad savo guminės bobas siūtis? Ne, ten kaimynas no. Tas, kur va ten, va toj pusėj kaimynas užsakymą davė ir... Tai reikia žmonės žudyti, ne? Jo, ten galiu nuvesti jūs ten, va, žiūrėkit. Ką jūs čia nuvesit? Va, link ten, gerai, bėgu! Eikit taklon jūs. Gausi taserio. Greičiau gauti, paleisiu. O, kūrimi, paleidu vieną. Koja lūžo. Stoj. Viskas. Kas bėga? Lūžo koja, skauda. Dar ar antrą koją sulaužyk. Ne. O. Oi. Kas jam? Biškė numirė. Išgaravo. Na, kaip sakoma, šitą dėlą baigta, uždarom, įvykdėm misiją, išgelbėjom pasaulį nuo guminių bobų gamintojo. Čia tik reikės paskambinti specialiai grupiai, kad važiuotų lavonų susirinkti. O guminės bobos, skambinėsim dėl jų ar pasiėmam? Aš jau pasiėmiau. Jau? Va. Kad čia bahūras ir jis afrikietis. Tau juodi labiau patinka. Jo. A, juodi, palauk, čia yra juodžių. Nėra plemba. Och tu. Užplombosim. Ką, plombosi tu čia, palauk. Stop. Užplombavai? Na kad, neįtų niekas. Nieks neįtų? Tu palauk, čia sustoji, apsižvalgai ir važiuoji tolin. Ne, čia visai negalima, supranti. Tai gerai, varam, ką čia? Biznis baigtas. Jau čia transporto priemonė laikas pasikeis, o tai čia žmonių daug mirė per mumis. Kaip per mumis? Nu, mes važiavom 2 savaitės, žmogus skambino prieš 2 savaitės, visus čia išpjovė. Mums reikia, žinai ko, motociklų, britvų. Aš žinok, jo, reikia pavogt. Gerai, šitą naikinam. O dabar pėsčiomis 20 km. Ei, tai gal taksą įsikvičiam? Tai kad nevažiuosi iš čia. Ai, nu gerai varam. Kas tau į miškus važiuoja?